Tai jūs visi žinot, ko mes šiandien susirinkom. Susirinkom paminėti didžią datą Durbės mūšio 750 metų jubiliejų, kaip tik Liepos 13 dieną buvo. Bet susirinkome ypatingoje vietoje, Medžiokalnyje, prie Kražių, o Medžiokalnis, šitas šventas kalnas, Alkakalnis, yra didžiausias Lietuvos šventas kalnas savo ploto, Alkakalnis. Žodžiu, ir nuo seno žmonės, ką veikdavo Alkakalniuose, šventose vietose, jie susirinkdavo tam, kad įgauti stiprios dvasios, pasikrauti energijos, susireguliuoti savo gyvenimą, kad vėl jis būtų tiesus, žinotų, ką daryti. Ir tiesiog susitarti, susidraugauti, kad drauge galėtų sėkmingai gyventi. Ir aišku, nėra jokios abejonės, kad į mūšius keliaudami prieš mūšius, pirmiausia, susirinkdavo žmonės šventose vietose ir stengdavosi sukaupti jėgą, tvirtybę. Taip, kad ir mes galim pakartoti tai, ką žemaičiai darė per šimtus ir tūkstančius metų. Ir ačiū Dievui, išsaugotas yra šitas Medžiokalnis. Net ir tarybiniais laikais buvo aukuras, žodžiu, ir šiandien mes turim progą uždegti šventą ugnį. O ugnis jungia ir mus, ir mūsų protėvius visus, ir visą mūsų tiesiog tautą. Tai va, susitelkime dabar toje vietoje ir siūlome uždegti šventą ugnį seniausiam, vyriausiam žmogui čia susirinkusiam. Man atrodo, tai yra gerbiama Aldona Čekavičienė, ji čia sėdi, tai perduosim jai ugnį, kad jį uždegs. Galėtų. O, gerai, ačiū. Prisėskite, prašau, čia. Dabar, kad dar labiau ugnis mūsų jungtų, kiekvienas paimkime po ąžuolo gabalėlį. Na ir pagalvodami visą ko geriausio, ką jūs norit palinkėti savo ir čia susirinkusiam ir tiesiog žemaičiams ir lietuvių tautai, tiesiog įdėkite. Visi prieikite, prašom, paimkite. Kryžiuočių ordinas įsitvirtino Prūsijai, kada Mindaugas užrašė Prūsiją, Žemaitiją, tuomet Getiją ir Kuršus kryžiuočiams. Livonijos ordinas jau 1200 metais įsikėlė Rygos dabartinėje įlankoje ir prie Sarmatijos jūros įkūrė Rygos miestą. Nuo 1253 metų intensyviai į šitą kraštą plaudo kryžiuočiai, siaubdami ir žudydami mūsų žmonės. Manoma, kad per 200 metų kovų mūsų kraštas neteko milijoną žmonių. Fiziškai buvo išžudyta, reiškia ištremta ir pavergta. Durbės mūšis išlindo kaip akibrokštas tiek Mindaugui, tiek Livonijos ir kryžiuočių ordinams, kadangi vienas getas, Alminas, išrinktas visų Getijos žemių, manau, kad ir Kražių žemė dalyvavo tuose rinkimuose, priėmė sprendimą nepaklusti Mindaugo valiai ir apkrikšti Žemaitiją, tuo metu Getiją, o drąsiai stoti prieš kryžiuočius. Palksniuose tai yra kapinynas tyrinėtas tarp Karklienų ir Pašilės. Jis yra kaip tik Kražių seniūnijoj. Ir tokių kalavijų Lietuvos teritorijoje nėra daug, bet ten yra surasta ir daugiau tų kalavijų, taip kad netenka bejoti, kad jau 12-13 amžiui lietuvių kariai iš tikrųjų kalavijų turėjo ir turėjo jų pakankamai. Kitas dalykas, tai ginamieji skydai. Kada Lietuvos teritorijoje atsiranda skydai? Skydai be jokios abejonės naudoti jau pirmaisiais mūsų amžiais.
Skydai buvo mediniai, daugiausia aptraukti vodą, o priekinėje dalyje buvo vadinamasis antskydis arba skydo umbas. Tai geležinis, iš skydo užpakalinį dalį rankena. Ir tas karys, žinoma, laikydavo vieną ranką tą skydą, kitą jis turėdavo ranką arba kalaviją, arba kirvį. Aš apie kirvis nekalbu, tai toks ginklas žinomas labai senai. Labai gerai. Bet dabar norėtumėm dar pakviesti ir moteriškos tokios dvasios. Ponia Aldona yra irgi kovų dalyvė. Ji yra buvusi, žodžiu, dalyvavo pasipriešinimo kovose. Ir pakviestumėm ponia Aldona, aš nežinau, ar sėdint, ar kaip. Galit ir sėdint tiesiog, papasakokit, ką jūs galite. Aš atsistos ir įsikipsiu. Jeigu tvirsim, tai visim abudu. Mes vieną bijau vėšim. Aš jums galiu padainuoti, nedainuoti, nedainininkę. Bet vieną dainą. Motina sukurta savo sūnui. Kadangi čia visi vyrai, motina dainavo. Čia tada naikulai kilus yra iš Dzūkijos. 46 metais ją dainavo tremty, dainavom lageriuose, kalėjimuose. Motina sakė, kai sūnų išleida į laisvės kovas ir nubraukė ašarą tyliai, pašvaistė ties pamiškį švietę rausvą ir nešė kulkosvaidžius vyrai. Ta naktį dangus negesino žvaigždžių aušra nusigandus nušvito ir kraujas iš daugelį vyrų širdžių nudažė pilką į arimą. Kulkosvaidžiai grojo per dieną ir per naktį. Nuo salvių skambėjo žalias šilas. Kiekviena gėlė buvo baimės pilna, kiekvienas žmogus buvo piktas. Kai šūvis įsakymas liepė nutraukti, pakilo būriai tarsi žvakės. Už aušrą, už mėnesį degė skaiščiaus išbliškusių didvyrių akis. Tikrai mačiau vyrai visokių vyrimų. Mes norim pakviesti ką nors iš jaunimo, gal gali? Kas nors? Jis gali? Esame iš Vilniaus, atvažiavom pagerbti ir žemaičių, kurie apgynė Lietuvą per Durbės mūšį. Tai tiesiog ačiū visiems, kad susirinkot, kad palaikot Romuvą ir tegul saugo jis dievai. Mano draugė žiūrėjo, o gavote.